Per artimiausią pusę minutės, kol žiūrėsite šį filmuką, gavėjams Lietuvoje ir pasaulyje nugabensime 135 pašto siuntas. Per metus jų vidutiniškai pristatome per 140 milijonų, nuvažiuodami atstumą artimą 8 kelionėms iki mėnulio ir atgal. Per šią pusę minutės vykdysime beveik 450 finansinių operacijų. Kiekvieną akimirką sekame 100 tūkstančių siuntų kelią. Kiekvieną akimirką taupame jūsų laiką, efektyviai teikdami paslaugas. Lietuvos paštas. Paprastas, patikimas, prieinamas.